Sveiki ir ačiū žemimą, mes su Valdu turim geltoną vyną, vodkę ir kavą. Nu, normaliai. Aš girdėjau, man skambino iš Seimo ir sakė, kad Valdas šiandien mūsų patronams nori papasakoti kažką tokio, kas neįeitų į mūsų ciklą apie pilietinius karus, bet kažką tokio, kas šiuo metu yra labai zlabadnevna. Tai kas čia būtų, Seimo nariai? Man tai atrodo, kad reiktų pašnekėti apie tai, ką Makronas garsiai pasakė. Jep. Jis pasakė, tarp kitko, jau visą mėnesį apie tai šneka. Tik tai šitas buvo jau labai tiesiogiai pasakyta ir dar su tokiais visokiais konkrečiai skirtais žodžiais Šolcui. Tai ką jisai pasakė? Nu, jisai pasakė tai, kad jeigu čia reikalas prispaustų, tai europiečiai važiuotų į Ukrainą kariauti. Nu, paskui ten vėlesniais laikais, nu, tai nebūtinai ten karinės funkcijas atlikti, gal išminavimo darbus, gal dar ką nors. Tai ir Makronas yra antra savo kadencija ofis ir jam nėra ką prarasti. Čia labai svarbus momentas politikoje, ne? Bet aš manau, kad jis nieko kvailo nepasakė. Ne, nu, čia jis pats labai rizikingo pasakė, nes visi tie, žinai, taikos balandžiai Prancūzijoje dabar jį prakeiktų. Nes jūs mūsų berniukus, mūsų Šarlius ir panašiai. Žanus. Ir Žanus. Žanos Klodus mirti, jo. Nu va, bet dabar šitą situaciją reikia pamėsinėti, supranti. Mm-hmm. Tai gerai. O jeigu ne, tai kokios perspektyvos? Dabar pažiūrėkime, o kur mainstreamas eina. Mainstreamas sako, na, Ukraina greičiausiai užlinks, nes neturi amunicijos, nu taip garsiai nesako, bet kaip ir galima spėti, žinai, amerikonai čia iškrito. Nu, iškrito kuriam tai laikui, bet akivaizdu, kad ten gero nieko tikėtis negalima. Nu tai ką, tai tada čia vat, jau Vokietijoje po 5 metų čia bus, nu tai supras Baltijos šalys anksčiau, nu tai tada mes čia kažką darysim ir supranti, pažiūrėti tą mainstreamą, tai kad nėra jokių idėjų. Hebra, nėra jokių idėjų. Jūs lenkiat galvą prieš Rusą, reiškia, ir atiduodat Ukrainą sunaikinimai. Nu tai įvardinkim daiktus savo vardais. Nu ką reiškia, neduoti amunicijos tokiu metu. Ja. Tai suduok, tavo teritoriją bombarduoja, o tu atgal ten, nu gerai, ten Belgorodą kažkokį, bet iš principo tai atgal nešaudai, taip kaip priklausytų, žinai. Nu ir tada gaunasi, kad tu patenki tokią pato arba ir pralaimėjimo būseną. Nu tiesiog natūraliai taip suformuota parama, jinai iš esmės veda Ukrainą į pralaimėjimą. Nes jau į laimėjimą akivaizdžiai neteisė, nes nu nėra potencijos, žinai. Tai kada yra tokia vieta, tai žinai, man patinka, kai moteris sako, vyrai, tai darykit ką nors, žinai. Nu tai jisai padarė ką nors, jisai sako, klausykit, o kodėl mes turime laukti, kol jisai ten po 5 metų ar ten po 7 jisai ten ateis, žinai, to labiau, kad tas skaičius yra iš piršto lauštas, jis nieko nepagrįstas ir čia visų ten ekspertų kalbėjimas, aš to įrodysiu, kad čia yra nesąmonė. Ateis tada, kada jisai norės ir kada jam pasirodys labiausiai tinkamas laikas. Nes jeigu tu atiduodi iniciatyvą, tai tu pralaimi vis tiek, klausimas kada, tai reikia permušti iniciatyvą. O kaip gali permušti iniciatyvą? Tai jeigu tu matai, kad jie vis tiek čia ateis ir nėra jokių prielaidų spėti, kad jie dėl kažko neteis, tai tada reikia kaip įmanoma nutolinti gynybos linijas. Kaip įmanoma toliau gynybą pradėti pirmam rubežiu, kitaip sakant, ginti su Ukrainai. Dabar šitoj vietoj reiškiasi, o Jėzus, kas atsitiks, ten pateks tie kareiviai. Nu, kas čia atsitiks? O tai kariuomenė anksčiau nedalyvavo karuose? O tai nebuvo prancūzų kariuomenė, nedalyvavo misijose, Afrikoje nieko nedarė, bet jinai pralaimi visur. Ir pralaimi dėl ko? Dėl to, kad pradeda elgtis neadekvačiai situaciją. Jis prancūzija turi labai labai svarbų momentą. Ji turi Svetimšalį legioną, kur nėra nei Žanų, nei Klodų, nei šitų. Tu gerai jau žinai. Nu tai puikiausiai, tai čia legionas tai iš viso yra rimtas reikalas. Tai labiau, kad jam laikas nuo laiko reikia ir pakariauti. Absoliučiai. Kitas dalykas jį galima išplėsti. Jis nėra didelis, bet jį gali užauginti. Ir tada iš principo kariauja pinigai, ne Prancūzijos piliečiai. Kitas dalykas, reikia gauti patirties Prancūzijos kariuomenei. Taigi jie ką mato, kad jie nebeturi to korpuso, kur reikia. Kariuomenė turi kariauti. Vat profesionali kariuomenė turi kariauti. Tada yra viskas tvarkoje. Kitas dalykas, aš manau, Makroną tiesiog užkniso Putinas. Nu, įvardinkim daiktų savo vardais. Nu, jisai su juo ten žaidė. Ir vienaip, ir kitaip. Nenarigavo. Tai reikia snukį duoti. Reikia duoti snukį. Ir vat šitas dalykas yra mums esminis. Rusas gavo į snukį. Aišku, ten visa hebra, tenai ne, be jokių būdų, ten mes nesitarėm. Jie visi teisūs, niekas čia nesitarė. Bet žinai, kartais reikia lyderio.
kartais reikia lyderio, kuris ką nors padarytų tokio, visi skai, žinai, bet ačiū Dievui, kad padarė. Vat šitas, jisai tą padarė, žinai, nes dabar jau prasidėjo diskusijos, čia iškės nuomonės, o iš principo perėjo per vieną liniją raudoną. O juk jis dar padūrė Šolcą, jisai pasišaipė, nežinau, kiek piktai, kiek sarkastiškai, bet jis minėjo, aiškiai kalbėdamas apie Šolcą, kad va anksčiau, kad mes turim tokių, kurie davė tai, ką jie davė, sakydami anksčiau, kad niekada to neduos. Nu tai čia aiškiai iliuzija į leopardus. Bet jisai dar nepasakė vieno dalyko, kad šita pozicija atvedė į 2 metus karo, nes jau būtų labai priekaištas, bet iš tikrųjų jis galėjo tą pasakyti. Jis matyt, teisingai protingai lagravo. Nu, jisai tai pasakė truputėlį tarsi draugiškas pasišaipimas, o iš tikrųjų tai palaukit, hebra, 2 metai karo. Ir ką? Tai čia, kur nors tą politiką nuvedė, to bijojimo, drebėjimo. Va čia ir yra esminis dalykas, kad su Rusija kariaujant reikėjo iš pat karto parodyti ryštą ir nebėgti, o reikėjo kaip tik pulti ir rodyti didelį aktyvumą. Nu, man visą laiką svarbiausias dalykas – laivų išplaukimas iš Juodosios jūros. Nu, kas per kvailys?